Хочеш борги віддати, бо... Viskas, nebeišleis manęs iš čia. Iš jo su kardu, kardą pasiėmė. Iš tikrųjų, čia būnant, tai dar stipriau pajauti tą žiaurę realybę. Labas rytas iš Lvivo, Ukrainos. Šiandien yra sausio 3 diena, 12 val. Dienos. Mano kelionė užtruko apie 18 val. Iš Kauno į Lvivą. Apie 6 valandas stovėjau pasienyje tarp Lenkijos ir Ukrainos. Viskas praėjo sklandžiai, be problemų. Ir šiandien visą dieną praleisiu Lvive su savo draugė iš Ukrainos ir po to keisim lokaciją į kitą miestą. Tai aš stebėjau, važiuodamas čia naktį, kokia yra situacija su oro pavojumi ir dėsiu nuotrauką. Naktį buvo apšaudyti keli regionai. Tai atvažiavom link arčiau centro ir pradžiai eisim pavalgyti kažką iš karto tradicinio, ukrainietiško, nes pilvai jau gurgė, o po to reikės ištyrinėti miestą. Lvivas skaitosi kaip Ukrainos širdis. The cultural heart, right? Historical. Ukrainos kultūros širdis, kultūrinė širdis. Ne mes vieni surinkom šitą vietą pavalgyti, bet bus verta, manau. Jūs tik pažiūrėkit, kokio dydžio čia restoranas. Aš čia nežinau, į kurį tualetą man čia eiti reikia. Koks aš alkanas. Čia liepia pačiam nusipaišyti lėkštę, su kuria valgysi. Ir jisai mūsų sakymus parašė ant lapo. Tokį liepia užsirėpti. No, skanaus. Smačnego? Smačnovo. Nemeluoju, bet jaučiuosi lyg iš naujo gimęs po tokių pietų. Labai skanu buvo. Ten, kur matosi ta vėliava su raudona ir juoda, tai reiškia, kai Ukraina yra kariauja, tai reiškia kraują ant Ukrainos žemės. Yeah. Отакий значок. Дякую.
vienoje iš pagrindinių miesto aikščių ir uždengta skulptūra ir Lvivo miesto meras pasakė, kad kai karas pasibaigs, tada ir atidengsim skulptūrą. Товариство, тут є частина нашого колективу західного міста. Ми вже 4-й рік працюємо на 103-й добровольчий батальйон. Хто хоче фоткатись, підніміть руку. Хто хоче йти в Макдональдс? Скільки ви? Generatorius kavinės lauke, nes labai dažnai elektra dingsta visai nakčiai arba vakare. Lvivo armėnų bažnyčia ir labai daug gatvės muzikantų iš tikrųjų renka pinigus Ukrainos kariuomeniai. Čia yra Hačkaras, pagrindinis armėnų kryžius, galima sakyti. Ir taip pat visa šita gatvė už manęs yra, vadinasi, Armėnijos gatvė. Be Lvivo miesto simbolis yra liūtas. Lev. Ir dabar mes einam į miesto panoramą pažiūrėti. Pagaliau užlipom. Vėjas stiprus. Labai graži panorama miesto. Gal tokį trumpą aptarimą kol kas padarysiu, kol čia šitoje gražiai vietoje esu. Tai šiaip pirma kelionės stotelė Lvivas bus labiau tokia kultūrinė, istorinė, šiek tiek pargaut maistą, susipažinti artimiau su istorija. O rytoj važiuosiu biškį labiau, kur yra rimtesni įvykiai ir kur yra nelabai rekomenduojama. Reikia pasistebėti situaciją. Tai yra Kijevas. Tai šiandien visą vakarą praleisim čia, o rytoj naktį važiuosim į Kijevą. Bet kol kas pasigrožėkim dar kartelį. Iš tikrųjų nuostabus miestas. Really?
atėjom atsigert kavos. Aš ką pastebėjau, kad šitą miestą yra neįtikėtinai įdomios kavinės ir restoranai. Ta prasme, atrodo, kad kaip muziejų eitum pavalgyti ir atsigert kavos. Viskas turi kažkokią cinkelę tokio. Ir vėliau, kai atsigersim kavos, eisim į Rūsį, ten tokios kaip šachtos yra ir ten yra kaip toksai, galima sakyti, muziejus kavinėje, kas yra labai įdomu. Ir dar kas yra dalykas, kad visoj... It's in all Ukraine, like the system, or in only Lviv? I think it depends on the city. Okay. Ir taip pat Lvive yra, pavyzdžiui, visur, kur ateini, tai nusiskanuoji QR kodą ir išmeta iš karto meniu ir tu gali po to ir susimokėti. Nes net neprašydamas sąskaitos. Paspaudi čia atplatą ir gali susimokėti sąskaitą. Tai labai patogi sistema yra padaryta. Šiaip neatsimenu, ar minėjau, kad Lvivas yra skaitomas kaip ar sostinė, arba apskritai, kad kava ir šokoladas yra kaip tradicinė Lvivo dalis, kaip ir liūtai, kur prieš tai sakiau. Ir dabar biškį dar informacijos apie oro pavojų, tai ką tik šiaip aš dabar esu čia, tai nieko nėra. Bet ką tik vienam žmogui telefonas pradėjo, oro pavojų pranešė, tai tikriausiai tas žmogus yra iš kito regiono ir jam ateina būtent pranešimai iš ten. Just explain how we should go. Okay. Taip, rūkas toks. Нет, приедем кава. Виды Давайте. Человек. Зачекаєте, Дякую. Хай смакує. А він каже, як нікому. 300 мішків, Įspūdinga kavinė. Laikas naktiniam Lvivui. Visiškai kitoksai miestas atrodo jau, kad būtų. Beje, čia ta kavos vieta ir virš kavos yra šis balkonas, iš kurio buvo paskelbta Ukrainos nepriklausomybė. Which year it was? 1941 metais.
Čia yra nugalėta rusų technika pagrindinė Lvivo aikštėje. Може я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидимо. Дякую. Ой, так несподівано і приємно, дуже приємно. Nu, ne to, що послухав приємно. Šita daina buvo parašyta autoriaus, kuris buvo kilęs iš Lvivo ir buvo nužudytas ne karo metu, bet tiesiog dėl neatitikusio politinių pažiūrų. Kiekvieną vakarą šis vyras ateina į būtent pagrindinę miesto aikštę ir renka pinigus Ukrainos kariuomeniai. Сьогодні мила день буде прекрасний, і на морозі розсвітуться. І сонце нам світить буде ясно. Все буде так, як там, схожі ми. Танцюй зі мною. Каже, чекає світ божевільний, танцюй зі мною. Dėkui. Taip atrodo maždaug ukrainiečių karinės mašinos. Šitą techniką nufilmavau, atsiklausęs ar galima filmuoti. Ir nes jie ten pardavinėja atributiką, bet daugelis mašinų yra tokios matinės spalvos arba kad net pažintų jų karo lauke, žalios spalvos arba tamsiai rudos arba juodos spalvos. Pagrindinė miesto aikštė. Labai daug visur yra gyvos muzikos. Dabar gieda kalėdinės giesmės. Po dešinę gal girdisi. This is our Santa Claus. Really? Čia ukrainiečių tradicinės kalėdų senelis. Jeigu matosi, ten ant eglės viršūnės yra karinė žvaigždė ir ji reprezentuoja, kaip pavyzdys, jeigu, tarkim, tankai norėtų įsiveržti į miestą ar ten pravažiuoti tiltą ar gatvę, tai būtent tokias žvaigždės, aš galbūt įdėsiu nuotrauką, uždeda ant kelio tam, kad užblokuoti eismą ir laimėti šiek tiek laiko. Що він такий важкий? Багато з'їдь?
Спускаємося. Ти попав в боргову яму. Я знаю. Тепер мусиш борги віддати, бо інакше не випустиш. Десь у мене žiūri aplinkui. Blemba, čia vėsoka pačio iš tikrųjų. Viskas, nebeišleis manęs iš čia. Eik, tu savo, kaip smagu. Įsivaizduokit, dabar manęs nebeišleis iš čia. He will not let me out after. Kuris iš jo su kardu? Žiūrėk, kardą pasiėmė. Man tai parodo, kad aš čia papuoliau. Aš čia papuoliau ilgam, man taip atrodo. Įdomu, čia įmanoma prisėsti. O, šiaip gali atsitūpti manoma iš tikrųjų viduje. O. Eik tu savo, kaip smagu. Gerai, kad aš nesu 2 metrų, nes šiek tiek tai man būtų šakės. Gerai, manau, užteks man čia. O ką dabar daryt? Godžiu, aš manau. Man taip parodo, kad sriuba man iš čia duos. You should give me the soup I eat from here. I eat the soup from here. How long it will take me? O, atneša kažką. Що тобі треба? Atneša kažką. Ну що, борги будемо повертати. Будем. Що, будемо повертати? Ой, хто сав. Чому борги не повернув? Борги чому не повернув, а? Чому? Eik tu savo. Tu juokauji gal. Kaip gerai. I didn't expect this at all. Tu durnas. Čia smagiausia kavinė, kokia aš esu buvęs. Aš bijau, kas dar manęs lauks čia. Atneša gal kažką. Ну що? Будем кушать. Пора кушать. Viskas, išleidžia mane jau. Atitarnavau savo sroką. Para, laikas išeit. Nu, grįžtam. Grįžtame laisvę. Grįžtame į civilizaciją.
Laikas valgyti. Ką tik bevalgant eilinį nuostabų patiekalą, dingo elektra lauke. Ir vidu irgi dingo elektra ką tik, prie akių. Ten generatorius, blemba. Įsijungia sirenos, man rodos. O, atsiradinėja elektra. Ai, bet čia kažkoks šou, man rodos. Aš nebesuprantu, kas čia vyksta. What? But what is this? You say I don't need to go anywhere. Čia tiesiog spektaklis, kol tu valgai maistą. But did the electricity go away or just for the restaurant? Aš galvau, kad čia dingo elektra visam mieste, o pasirodo, čia buvo dėl šou elementai. Biškai jau išgazdino iš tikrųjų, nes ir lauke, kai buvau, prasidėjo toks triukšmas, tai jau biškai buvo tokia mintis užėjus, kad gal čia kažkas prasideda jau. Kažkas manęs vėl laukia. Так, традиції наші знаєте, правда? Давайте палець ваш. Будь-який. Будь ласка. Ну, вже оплачено. А где палец? Палець в лісоні. Бlemba, čia geriausias restoranas, kai mes buvęs. Okei. Nu ką, paskutinis vakaro momentas. Čiuošim nuo šito kalno. Nu ką, na kągi. Okay, like this. To the back, like this. Ну давай, tik ne į medį. It was not fun. And I don't see anything. Wait, is my ass dirty or no? It's okay. It's okay? It could be worse. But what is... No, it's okay. There is nothing. No, there is. Where? Up. Here? Yeah. No, other side. Yes. Aha, it's okay. Gerai, tai šitoj vietoj biškį aptarimą reikia padaryti. Nepavyko nučiuožti nuo kalno, bet dabar yra 10 val. Vakaro. Už 3 valandų autobusas į Kijevą.
šiuo metu yra visiška tyla, bet toks jausmas, kad būtų tyla prieš audrą, nes paskutiniam dienom pakankamai ramu yra aplink Kijevą. Apšaudimo nebuvo didelių. Buvo labiau šiauriniai daly prie Charkivo. Taip kad stebėsim naujienos ir vis tiek važiuosim. Okay. Nu, pirmasis legendinis eksponatas. Vieną mačiau prie Lenkijos sienos. Ir vieną dabar. Gražuolis koks. Gerai visai išlaikytas iš tikrųjų. Matosi, kad prižiūrimas, mylimas. Ne šiaip numestas. Ukrainoje yra šiuo metu toksai įstatymas, kad yra įvesta komendanto valanda, kas reiškia, kad po 12 valandos nakties negalime būti lauke ir taip pat negalima niekur važiuoti su savo transporto priemonė. Išimtis yra, jeigu važiuoja su autobusu kažkur arba traukiniu. Tai kadangi mūsų autobusas yra 1 valandą nakties, tai mes galim keliauti. Taip pat yra ženklas, o pavojaus atveju yra ženklas, kur reikia bėgti ir ieškoti prieglobsčio. Ir bandysim galbūt surasti dabar, kaip maždaug atrodo. Here? Here? Taip pat yra daug vietų, tokia kaip reklama, kvietimas labiau gal prisijungti prie kariuomenės ir pagal kontraktą dažniausiai arba savanoriauti. Look, I know. Būtent čia ir yra iš tikrųjų, mes ieškojom biškį lauke, bet pasirodo čia ir yra priedanga, prieglobstis. Tai jo, po žeme. Atėjom dar vieną laukimo salę, kuri irgi yra kaip prieglobstis ir čia yra matosi pečiukai padaryti, kad pavyzdžiui, kai jeigu žmonės čia ilgai bus, kad šiltą maistą būtų galima arba arbatos užkaisti žmonėms. Ir labai daug yra visur. Dabar nenoriu tam prie žmonių lysti, bet ten labai daug yra kur pasikrauti techniką. Nu, ta prasme, aš tiek vietos pasikrauti nesu gyvenime dar matęs, nu, šimtais, galima sakyti. Taip pat netgi yra augintiniams geriamo vandens punktas. Šitame prieglobstyje, kur mes dabar sėdim, pirmosiom karo dienom buvo masinė prieglobsčio vieta. Tų miestų gyventojams, kurie labiausiai nukentėjo ir kurie negyvena Lvive, tai buvo toksai vieta, kurie galėjo laikinai gyventi. Ir taip pat kai kurios mokyklos aplinkui buvo paverstos į laikinas gyvenamasias patalpas. Žodžiu, visiškas bardakas čia Lvivo autobusų stoty. 3 autobusai važiuoja Kijevą visi 1 valandą nakties. Ir nieks neaišku, kurį reikia sėsti. Pagal vardą pavardę dabar bandysim atsirūšiuoti, kurį autobusą reikia sėsti. Tai iš viso kelionė truks 8 valandas. Labas rytas. Mes jau beveik atvažiavome į Kijevą. Pasitiko su oro signalais, dabar esu išjungęs garsą, kad visam autobusui neskambėtų garsiai, bet prasidėjo jau pranešimai, kad reikia skubėti į priedangą.
Labas rytas, dar kartelį iš Kijevo. Šalta čia žymiai labiau negu Lvive. Ir kol kas kaip ir viskas neblogai atrodo. Eisim pasidėti daiktus ir žiūrėti miestą. Kino teatras, bet šiaip sekmadienį rytą visiškai tuščios gatvės. Paminklo apsauga Kijeve, kaip ir Lvive panašiai. Manau, kad visose miestuose, kur yra svarbus šaliai paveldas, paminklas, yra uždengta. Čia yra artimiausia metro stotis nuo mūsų hostelio, kas reikštų, kad oro pavojaus atveju mums reikėtų bėgti čia slėptis, arba yra dar parkingas priešais hostelį. Tai metro stotis yra pagrindinė vieta prieglobsčiui. Ir tai gali užtrukti 2 valandas, gali užtrukti 12 valandų, kaip Kijeve, kaip pavyzdys. Gali užtrukti 6 valandas. Visiškai nežinosi, niekada nenuspėsi, kiek laiko tau teks būti ten pasislėpus. Čia reiškia, kad nepatinka stovėti kamščiuose, paskambink ir būsi pašauktas į kariuomenę. Įdomus. Nepriklausomybės aikštė. Ir didžiulis paminėjimas visoms karo aukoms. Čia tikriausiai už kiekvieną karą yra bent viena vėliavėlė. Čia būnant, tai dar stipriau pajauti tą žiaurią realybę. Čia yra iš karto toksai pasiruošimas uždengti gatves, jeigu pultų.
Matosi užšalęs Dnipras. Šiaip pastarosiom dienom nėra, kad labai būtų šalta, bet buvo vienu metu ir netgi -12 čia naktį, -15 prieš kelias dienas, tai matyti dėl to ir užšalo. Dar viena atminimo siena. Grožio bažnyčia iš tikrųjų. Čia pardavinėja visokias šokoladukus, suvenyrus ir viskas keliauja vienokia ar kitokia forma į fronto linijas. Visi uždirbti pinigai. Šaltis tai neapsakomas rankos. Rankos šala stipriai. You want to try? Dar pasiėmu pyragėlį. Brownies. Labai daug žmonių bažnyčioje sekmadienis, bet šalta tai yra neįtikėtinai šalta. Neįtikėtinai šalta. Čia yra atminimo lenta pirmiems 100 žmonių žuvusių per Maidaną. Čia iš fronto linijų technika yra pargabenta. Irgi miesto aikštė pagrindiniai. Taip, tai čia yra būtent taip rusiška karinė technika, kuri buvo nukauta. Ir dabar tokia gyva ekspozicija miesto centre. Bet tos cerkvės, tikrai įspūdingo grožio iš tikrųjų. Negaliu atsigrožėti. Tai bokšteliai kyšo. Dar vienas įdomus eksponatas. Ir čia iš tikrųjų ledas yra. Так а там серце десь всередині. Серце? А де? Внутрі? Не видно. Вон серце чорне. О, чорне? Ото, да, воно.
Оце воно. Čia viduje yra širdis. Ir tik tais gali sušilti liesdamas. Na, šiaip kas labai įdomu, čia gali susimokėti ir tualetas vidury miesto. Patogiai. Važiuosim su metro dabar į kitą Kijevo upės pusę, kurią skiria Dnipras. Ir ta pusė buvo labiau nukentėjusi karo metu. Aišku, labai daug kas yra labai greitai yra statoma, tai įdomu bus pasižvalgyti, ar yra kažkokių pasiekmių šiuo metu matomų. Kaip greitai tas laiptai. So fast the stairs. Під час користування ескалатором та дошкільнятами обов'язково тримайте їх за руку, а зовсім маленьких дітей на руках. Тримайтеся за поручень та не відвертайте увагу на гаджети чи особисті справи. Розповідайте дітям, що ескалатор не місце для ігор чи пустощів. Звідси сторонні предмети. Це може створити... Čia tokiam gilį tai tikrai labai saugu būtų, jeigu vyksta apšaudymas. Пошкоджити його механізмів. Taip gavos, kad į turgų atėjom. Čia paskutinė stotelė. Metro buvo tiesiog priešais turgų, tai gal kažką ir nusipirksiu. Kepuraitę kokią. Dar gal kažką. O, labasa. Kilimų visko. Ловушка Лиды, конечно, меня задолбала за эти дни. Iš to Kijevo pusė matosi, kad yra tokia biškį senesnė. This one looks good. Šitas žiauruminis. Šitas labai labai skanus. Pam. Grįžom pagaliau hostelį. Ir šiaip tokiam dar niekada nesu buvęs, tai
Kapsulį mėgosiu. Prašau. Dar kroksus davė. Atskirai. Sakė, įdėti čia kortelę, kad elektros būtų. O. Eina savo. Jaukiai čia šiaip visai. Nuvietom kojas daug. Ventiliacija. Įsijungi iš karto. Duris galiu užsirakinti. Kad dar čia. O. Visas vakarėlė, naktinė šviesa šita tikriausiai. Žalia pasiliksiu, mėgstamiausias spalva mano. Kur pasikraut, skaitimo lempą. Išjungt. Skaitimo lempa. Lubų lempa neveikia. Ir telikas. Čia matyt gali. Čia gal su ausinės gali prijungti. Jo, čia gali ausinės prijungti ir žiūrėti kažką per teliką. Kol kas telikas nelabai veikia. Tai va toks kambarys. Wow. Koks geras jausmas, atsigult kojas ištiest. Išsimaudžiau ką tik. Jo, tai paskutinės 2 naktis, kai autobusuose buvau, tai toksai nelabai ir poilsio, nelabai ir miego buvo, tai dabar biškai galima atsipūst valandėlę. Ir tuoj parodysiu dar biškai kitas patalpas hostelį, nes tikrai labai geras hostelis, tik 9 eurų nakčiai, tai tikrai, ir tai čia net nebuvo pats pigiausias hostelis, Kijeve dar yra ir pigesnių variantų. Bet galbūt tokia trumpa, kol kas šitų 2 dienų aptarimą, tai Kijevas iš tikrųjų labai gražus miestas. Toks didingas, karališkas lyg jaustųsi. Bet nuotaika, ar man čia gal pačiam taip, ar aš pastebėjau ant žmonių, tikrai žmonės labai skiriasi nuo Lvivo. Tiksliai negaliu pasakyti, ko taip stipriai skirtųsi, bet sakyčiau, man asmeniškai jaučiasi tokia slogi nuotaika, atmosfera aplinkui. Visur yra vis kažkas susijęs su karo, ar technika, ar pastatai kažkokie be langų apatiniuose sluoksniuose, apatiniuose aukštuose, ar paminklai karo aukoms paminėti ir panašiai, nepabūtinai paminklai, gėlės, sienos išklijuotos žmonių portretais. Tai toksai yra labai, susidaro tikrai toksai, daug jausmų gali pajausti, daug emocijų iš karto užplūsta tave bevaikštant po miestą. Bet šiaip žmonės atrodo kaip ir, pripratę, aišku, 4 metai jau beveik, kaip karas vyksta, tai negali ir tikėtis kažko kito. Kol kas kaip ir viskas saugu, šią naktis žiūrėsim kaip seksis. Įsiaiškinam, kur mūsų artimiausia, kaip ir prieš tai rodžiau, stotelė metro, kur reikėtų mums bėgti pavojaus atveju. O šiaip dar yra toksai žemėlapis, tai parodysiu, kur pagal tavo lokaciją tu gali surasti, koks yra artimiausias prie tavęs esantis prieglobstis. Tai kaip pavyzdys va dabar čia Kijevas ir šitos raudoni tokie namukai yra visur, kur tu gali rasti prieglobstį. Tai kaip matom, kitoj pusėje upės, pavyzdžiui, yra viena dalis, kur apskritai nėra prieglobsčio, o tarkim mes esam maždaug kažkur čia miesto centre, tai aplink mus yra pagrindinė metro stotis, tu gali pasispausti ir tada viską parašo metro stotis arba
išėjimas į metro stotį, bunkeriai. Tai va tokia situacija. O dabar einam biškį parodysim dar hostelį patį. Tai va čia išėjus iš mano kambariuko yra dar daug kapsulių. Čia man rodos dvietas kapsulės, tai yra netgi po 2 žmonės, kad gali miegot. Eina sau, čia tokių prabangių kambarių visai nemažai dar yra. Mano toksai bedniausias. Čia vat virtuvė, tada čia pasidėti daiktus. Čia mano spintelė. Čia toksai vaizdelis pro langą, mes esam 3 aukšte šito pastato, tai gerai, kad ne aukštai, nes kuo aukščiau tai pavojingiau. Ir šiaip rašo, kad netidarinėti langų dėl to, kad patalpose veikia kondicionierius, bet aš manau, kad iš esmės atidarinėti langų, ypatingai naktį, yra pavojinga. Čia kai matau, ir karininkas kažkoks visuomenės miega. Jo, tai pavojinga ir dėl to, nes daug galbūt yra turistų, kurie tokie labiau susidomėję būtų, kas vyksta naktį per pavojų. Tai, čia nežinosi, kokie gali skeveldrai lėkti į kambarį. Čia batus pasimedė, pasiėmė kroksus ir dušas. Taip, kad tikrai puikiai vieta praleist naktį. Pasipuošiau tradiciniais rūbais. Galima eiti į žmones. Ir su krokais, aišku. Iš lauko mūsų hostelis, kaip atrodo. Šalia yra... O čia naujos statybos namas, bet jo be langų, bet naujos statybos, neapšaudytos. Pūzata chata. Einam savo pūzą prisipildyt ir po to į chatą. Nu ką, Kijevo kotletai Kijeve, barščiai, braškinis kompotas, ryžiai ir tradiciniai rūbai. Nu visiškai vietinis, visiškai Kijevo kotletas Kijeve. Kijev? Nu pažiūrėsim, kas Kijevas. Oi. Look. Eik tu savo. Sultingas. Kumona smetanika apačia. Išėjom po naktinį Kijevą pasivaikščiot. Tai ramu kol kas viskas. Einame iki tokios miesto dar vienos pagrindinės aikštės. Ten gal bus biškai daugiau veiksmo. Kijevo funikulierius. Šalia tualetas. Įdomu, ar veikia jisai. To ir pažiūrėsim. Fait. Matvij. O, veikia, 8 hryvnios. 8 hryvnios, right? But there was no price written on it. There was no price written. Oh, look, it's so beautiful.
Geras. Visai čia matau aukštai, jis eina. O kaip tik atvažiuoja. Skambink. Kaip čia smagu turėtų būti vairuoti. Would you like to drive or no? No? Ai, galvau susiliesti tuo. Nu, šokam į bačkutę. Nu, malonumas tai toks. Visiškai. Važiavom. Aš manau, kad čia žmonės naudoja tie, kurie gyvena patinį daly gal miesto, kad nusileist paprasčiau tai būtų. Arba pakilt kaip tik į viršų. Kaip suprantu, čia toks labiau jaunimo rajonas. Prie pat upės, dabar neatsimenu pavadinimą, bet labai daug barų visokių, greito maisto užkandinių, azijietiškų restoranų ir panašiai. Ir toksai pastatai tokie labiau naujoviški, kaip koks naujamiestis lyg būtų. Tyr. Kiek daug šviesų. Aš norėjau kaip tik sakyti, kad gatvės atrodo labai neapšviestos, tokios kaip prietemai vaikščiotam. O čia tiek daug visokių girliandų ir papuošalų. Ta kukurūza, kur vakar valgiau toj pirmam restorane, tai bombinis buvo visiškai.